Ar girdėjusi šitą garsą? Tai vat su knygos rašymu lygiai tas pats buvo. Šitas puodas skleidžia tam tikrą garsą, man reikia tik tai judinti ranką ir viskas. Ir jisai pats skamba. Taigi su rašymu buvo lygiai tas pats. Man reikėjo tik tai klavišus spaudinėti, o knyga pati rašėsi. Tai įdomus buvo rašymo procesas man pačiai. Ir aš visiems labai rekomenduoju šitą knygą ir reklamuoju, taip lyg tai būtų ne mano. Nes žmogus savo kūrinių dažniausiai drovisi reklamuoti, nori geriau, kad kiti apie tai kalbėtų, bet kadangi aš jaučiuosi tik tai geriausiu atveju bendra autorė, tai aš galiu drąsiai reklamuoti, sakyti, kad gera knyga, kartais pati paskaitau, galvoju, oho. Iš tikrųjų, man pačiai labai patinka. Ir tas rašymo procesas buvo labai įdomus. Su juo susijęs yra dievas Ganešas, kuris ten padėtas ant palangės. Žodžiu, papasakosiu pačią pradžią, o jau toliau jūs patys galėsit klausinėti, ką norėsite sužinoti. Tai buvo, žinot, kad šitoje knygoje yra sudėtas dvi knygos. Pirma ir antra dalis. Tai vat, visada sekėsi gerai rašyti, lietuvių kalbos mokytoja visada girdavo, ten visokiuose konkursuose tekdavo laimėti. Ir tiesiog tai buvo kažkoks talentas, bet niekada negalvojau, kad rašysiu knygas ar kažką tokio. Daugiau gal eiles kurdavau. Ir, žodžiu, tas talentas jau taip kažkur kažkada prasidėjo. Net nesakyčiau, kad tai talentas, tiesiog gebėjimas rašyti žodžius, žodį prie žodžio dėti. Ir 2011 metais gavosi taip, kad gavau 2 savaitės atostogų, man tai yra nerealu. Visą laiką tenka kažką daryti, veikti, dirbti, aplinkui daug žmonių, kažką visą laiką sukūry, o čia gavosi taip, kad mano vaikas išvažiavo atostogauti kalėdoms, likau viena namuose. Ir galvoju, dabar tas 2 savaitės, aš tik tai savo skirsiu laiką, atsipalaiduosiu, pašvęsiu kalėdas. Ir, žodžiu, vieną dieną nešu skalbinius į balkoną džiauti, o tenai tame kambarį, kur balkonas, stovi tokia Ganešo statulėlė, kurią labai seniai aš ją turiu ir autorėlėje. Prie to autorėlio visada atlieku savo praktikas įvairias, meldžiuosi. Tai vat nešu skalbinius, padžiaustau skalbinius, išeinu iš balkono, uždarau ir einu pro šalį ir vat tiesiog toks žvilgsnis pagavo. Vat tiesiog jaučiu, kad negaliu aš nuo Ganešo atsitraukti, kad jisai mane traukia. Gerai, kad jau juda ir atsisėdau. Ir vat toks labai geras jausmas kilo. Net nežinau, tiesiog toks jausmas, kad tai yra gyvas kažkas. Ir spinduliuoja tokia labai gerą energiją, kažkokį malonų jausmą, kad tai yra malonu būti šalia. Ir negaliu pasakyti, kiek aš laiko ten sėdėjau, bet atėjo tokia idėja, kad reikia rašyti. Tiesiog pradėti rašyti. Galvoju, ką aš čia rašysiu. Pasiėmiau senus užrašus iš mokyklos laikų, pavarčiau poeziją, kuri kiekvienas skyrius prasideda tam tikrų kažkokių eiliuotų. Kaip nedrąsu ištarti žodį, kaip pienė tyliai meldžia saulei. Tai
čia viskas, visi tie eilėraštukai yra iš mano mokyklos laikų panaudoti, tiesiog perverčiau juos ir sėdau prie kompiuterio ir pradėjau rašyti, tiesiog užrašinėti mintis, kurios vat, kaip iš šito puodo, kai tik pradedi kažką su juo daryti, garsas pats sklinda. Tai vat, lygiai taip pat ir buvo, uždedi rankas ant klaviatūros ir jauti, kad mintis eina ir mintis, aš žinau, kad tai ne mano mintis, nes aš taip gal ir nesugalvočiau. Ir rašydama tą pirmą dalį, žodžiu, aš tą pirmą dalį parašiau per tas 2 savaitės. Buvo labai įdomu,